Aš noriu tokių rankų, todėl nusprendžiau žaisti CSGO ir už kiekvieną mirtį padaryti po 5 atsispaudimus. Buvo daug mirčių ir keletas atidarytų keisų. Parašykit, kiek jūs daugiausia padarot atsispaudimų ir... Gero žiūrėjimo. Varom į B, žmonės. Aš ne pusį žaidžiam drąsioje, ne? Žinot ką, aš prakempinsiu šitą raundą, kad kulkos baigėsi. Aš šaudu į papus, aš galvoju ten skaudžiausia, tipo, ne? Ką tu čia taip vaikiškai, kas čia nepilno? Ką reiškia tada pilni atsispaudimai? Aš pilnai nusileidžiu iki žemės. Visada, kai darai atsispaudimus, visada atsiras čiūvas, kuriam nepatiks, kaip tu darai atsispaudimus. Mergaidy! O kurime dabar, tai jau man šakė. Nusileidi gerai, bet kai kyli nepilnai ištiesi rankas. Nu gerai. O kurime dar iš galų. Nu žiauru, vėl mirsiu. Nu kurime. Čia yra dar kažkas. Varom į apačią. O kurime, palauk, molį užmėsiu. Plantinam. Bijau mirt. Aš žinau, kad aš galiu lošt geriau. Viskas, kas dar liko gyvų. O, žiūrėkit, pirmas kilas, antras. Kur kitas, čia. Defusing. Protektinu. Paprotektinu. Jeigu tokiais tempais, tai tu bus blogai. Kaip repnint. Oi! Jisai laukia čia manęs. Turiu bombą. Eik, tu šiek tiek viens ant vieno. Gerai, vienas virš. Man atrodo du outside. Nu kurme, nu aš visai nepažaidžiu. O kurme, viens ant vieno. Dar savapu. Geras. Flešą užmeta. Pusė minutės, aš akla. Defusing. Ai, tu be defuse kito, viskas šakės jaučia. Ne, šakės. Čia reikia siū padaryt. Negazdink. Paeik tu, koks prie kontrolo šūdinas. Nice. Žiūrėkit. Nenoriu mirt. Nice. 3 kilai. Let's go. Mergaidy. Merg. Silver 2. Ką manot, atidarom keisą? Aš man atrodo turiu 3 eurus. 3. 2. Let's go. Davai. Knife us. Let the games begin. Oi, 3-3, čia man tipo, aš pro duris nepratelpu, apie ką mes kalbam, apie... Nu jau mirisi žmonės. O gal ne? Opa. Three, two, one, fight. Šiandien stadione buvo ir ten prie pat darželis ir tie vaikai tokį naglį, jūs neįsivaizduojat. Gerai. Tavo protas nepalūš, bet dažniausiai tu palūši fiziškai. Jausi skausmą, kokio dar neteko pajusti. Tai būti ir turi. Tik taip gali pažadinti raumenį. Tie vaikai tokį naglį, jūs neįsivaizduojat, jie paima mano kamulį ir neduoda, aš sakau, atiduok, jie žino, kad aš jiem nieko nepadarysiu. Jie žvengia, paėmė kamulį mano ir bėga. Ir ką aš jiem galiu padaryti? Žiūrėkit. Kaip aš puikiai varau, kai JL'as koks. Na gerai, darysim atsispaudimus. Žinot ką, reikia biškį labiau crazy, go stupid, ne? Biškį daugiau mirt, nes mes čia per mažai atsispaudimų darom šį mačą. O kurme, čia dar vienas. Čia dar vienas turėtų išlysti. O kurme. Nu kurme, reloadintis pradėjau. Tu būk žmogum. Reikia būt savimi. Nepasiduot. Va taipa, dar bus norinčių. Kaip aš toko nenušoviau, eik tu savo, aš grybas.
Nušoviau vis dėl to čatos, nepanikuokit. Nu aišku. Pumpuojam. Gerai, pumpuojam. Žengti į priekį. Klausyk. O, blėdži. Čia jie trys. Daugelis žmonių manęs klausia. Remigijau, iš kur tiek motyvacijos sportuoti? Tai papasakosiu, kad man jas niekada ir nereikėjo. Mano dėdė, mano mamos brolis, visada užsiminėjo fitnesu. Žaidžiam, žaidžiam. Čia ateistui kažkas prie lango nukūrimi, prasidėjau mirti. Kista. O mes promidą ateisim. Normaliai. Čia ir kava. Nen, tu juokauji. Gerai, paskutinis raundas, ane? Apsiperkam. Nu kurmi, nu. Man į messengerį kažkas... Nu mir, čia du jie! Gal ten neparašyta? Ar parašiau, man atrodo parašiau. Manau, kad šitie paskutiniai 10 atsispaudimų yra puiki šio video pabaiga. Atidariau dar vieną keisą. Aš noriu šito dygo. Geibenai. Geibenai. Ačiū. Davai. Davai, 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 kažką gerų. Oi, dyglas. Dyglas. Nu, ačiū. Ir nusprendžiau, kad šiandien jums atsispaudimų užteks. Streamų metu dar žaidžiau ir trečią mačą, kurį paliksiu kanalo nariams. Tad jeigu dar nesi tokiu... Prisijunk ir jei nori daugiau tokių video, paspausk liuksiuką ir duok man žinot komentaruose. Atėjo.